Labą dieną. Labą dieną. Tai šią savaitę išgirdom apie visą pluoštą naujų mokesčių. Kaip jūs žiūrite tai, kad dabar jau tie nauji svarstymai, nauji pateikimai atsirado būtent, kai liko vos porą mėnesių iki to laiko, kad tie mokesčiai turi įsigaliot? Tai vienareikšmiškai neigiamai, nes vis tik pirmas dalykas, kad jie atsirado labai karšlygiškai paskutinę minutę, taipogi jiems išdiskutuoti, aptarti, pareikšti pastabas suteiktos tik kelios dienos, tai tas terminas yra juokingas, tai per tiek laiko tikrai neįmanoma įsigilinti į naujovių situaciją. Kitas dalykas, akivaizdu, kad tai yra toks, na, karšlygiškas ieškojimas papildomų pinigų, o ne sisteminės mokesčių sistemos tobulinimo būtent žingsniai. Tai tas labiausiai kelia nerimą, nes vis tik, kaip žinia, mokestinė sistema yra labai jautrus dalykas. Ir kiekvienai šaliai, kuri turi, na, sakykime, ambicijų vystytis tvariai, tai kenkia verslo prasme ypatingai, nes tiek verslas, tiek namūkiai savo finansus planuojasi ateinančius metus ir tie keli mėnesiai yra juokingi, kalbant apie pasiruošimą tokiems naujiems išbandymams. O tarkim, tas nekilnojimo turto mokestis ir tas, na, tas sąlyginis, tas 100 000, na, ta prasme, suma, po kurios jau tektų mokėti. Kaip mes galėtumėm žiūrėti, nes, tarkim, vis tiek, tai tikriausiai vieniši seni žmonės turės nemažai problemų ir pagaliau jaunimas, kuris pasiėmęs paskolas ir dabar staiga ir paskolą mokėti, ir mokestį. Ir taip toliau. Kaip vertinti va tą tokį siūlymą? Šiaip pirminis tas toksai, sakykime, plikas tų grindų neapmokestinamo minimumo sumažinimas, jisai kažkokio labai reikšmingo lyg ir poveikio neturėtų, nes paliečia tik tai, na, sakykime, Vilniaus mieste gyvenančiuosius, apskritai ten kelias dešimtis tūkstančių gyventojų, bet problema yra pati tendencija, nes prisiminkime, koks buvo šio mokesčio tikslas pirminis, kad tai bus turtingiesiems mokestis, paliečiantis tik tai labai nedidelę dalį, tik pačius turtingiausius Lietuvos gyventojus, bet ką mes matome dabar, kad tas mokestis jau liečia ir tą aukštesnę vidurinėje klasę Vilniuje, sostinėje, kuri iš principo siekia tapti tokių žmonių traukos centru, pritraukti protus, pritraukti investuotojus, pritraukti startupų ir fintecho specialistus. Ir natūralu, kad tai nėra patrauklu, nes taip teks mokėti už būstą, ypač jeigu gyvenant vienam, tą mokestį teks mokėti. O dabar tas automobilių taršos mokestis, tai jeigu būstas jau galima sakyti jau vilniečiams ir jau ten jau labiau pasiturintiems, tai dabar jau už automobilius, tai tarkim tikriausiai teks mokėti būtent tiems žmonėms, kurie ir turi tuos senuosius automobilius, nes nors dabar kalbam apie tą pirminį variantą, kad perkant ar ten įregistruojant, bet tikriausiai matyt visgi bent užkuliusiuose kalbama, kad ir bus tas antrasis etapas, kai iš tiesų atsiras tas metinis mokestis. Tai tarkim, ko tuo siekiam, ar iš tiesų čia mes tą išsivalysim savo parką ir tiesiog galbūt sunkiau gyvenančiams žmonėms užrakinsim visiškai dureles į tuos automobilius? Taip, mano akimis, tai apskritai šitas mokestis Lietuvos kontekste ir konjunktūroje yra visiškai nelogiškas, nes taršos problemos yra šiaip didmiesčių problemos. Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, kituose miestuose ta tarša jinai yra tikrai nedidelė dėl labai žemo gyventojų tankumo. Ir galbūt daug protingiau būtų leisti toms savivaldybėms, kur ta problema yra, spręsti vietiniais instrumentais ją, tarkim, apribojant tam tikras miesto dalis transporto įvažiavimo. Tai yra problema būtent tuose regionuose gyvenantiems žmonėms, kuriems galbūt reikia automobilių didesnių ir sakykime, galingesnių dėl jų darbo pobūdžio, sakykime, žemės ūkyje. Bei regionuose susisiekimas ir viešasis transportas, pripažinkime, tikrai nėra toks efektyvus, kad žmonės juo galėtų naudotis ir tų automobilių atsisakyti. O kaip galima žiūrėti tas vat, naujus tuos mokesčius, bet atsirandančius, jeigu visgi, nu, kaip sako, krizė žvelgia į akis, dabar dar tie mokesčiai. Tai tarkim, kokia tai turės įtaką, tiek mūsų galbūt ekonomikai, tiek konkrečiai žmonėms? Taip, tai yra labai svarbus klausimas, nes vis tik protingos šalis, brandžios šalis vykdo dažniausiai, sakykime, tokio didesnio neapibrieštumo, ekonominio neapibrieštumo akivaizdoje kontraciklinę politiką. Tai reiškia, na, tikrai nedidina mokesčių, kuomet ir taip tiek verslui, tiek namūkiams ta ateitis yra pakankamai neaiški ir tų tokių rizikų iš išorės yra pakankamai nemažai. Tai šiuo atveju tas mūsų valdžios noras pasipinigauti, jau nepabijokime to žodžio prieš rinkimus, jis yra tikrai nesavalaikis. O tai tarkim, kaip tai galėtų atsiliepti žmonėms?
Tai paprastai, pirmiausia, tai kiekvienas padidintas mokestis atitinkamai krenta ant namų ūkių finansų tvarumo ir aišku, gal, sakykime, šiam etape tai nebūtų kažkoks labai rimtas iššūkis, bet vis tik tiek nekilnojamo turto mokestis, tiek kitas mokestis, jeigu jis įgaus mastą, jisai ilgainiui taps iššūkiu. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui Jums.